Gerą dieną, kaip įprastai, kviečiame keletą minučių pasiklausyti, kas šalyje įvyko šiandien, lapkričio 22-ąją. Lietuva turi naują premjerą. Šiandien naujai išrinktas 11-asis Seimas premjeru patvirtino socialdemokratų lyderį Algirdą Butkevičių. Daugiausia vietų naujajame Seime gavusių socialdemokratų pirmininko kandidatūrą į premjerus antradienį buvo pateikusi šalies vadovė Dalia Grybauskaitė. Algirdo Butkevičiaus kandidatūrą palaikė ir Lenkų rinkimų akcijos frakcija, Drąsos kelio, Darbo partijos frakcija ir mišri Seimo grupė. Opozicijoje po Seimo rinkimo atsidūrė Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partija ir Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdis, kaip ir tikėtasi, nepalaikė Algirdo Butkevičiaus kandidatūros. Nuo šalies vadovė Dalia Grybauskaitė šiandien išvyko į neįlinį Europos vadovų tarybos posėdį Briuselyje, kuriame bus sprendžiamas 2014-2020 metų ES biudžetas. Iš ES gaunama parama sudaro apie ketvirtį metinio mūsų šalies biudžeto ir yra labai svarbi Lietuvos ekonomikai. Šiose darybose Lietuvai svarbios trys pozicijos – struktūrinių fondų, žemės ūkio ir Ignalinos atominės elektrinės uždarimo finansavimas. Svarbiausia prezidentės teigimu siekti mūsų šalies naudingiausio bendro finansinio paketo. Kitos naujienos. Nuo šiol 6 metus veikiančio nusikalstamų veikų žinybinio registro duomenys bus prieinami tiek teisėsaugai, tiek visuomeniai. Interaktyviame registro žemėlapyje bus pateikta statistinė informacija apie nusikalstamas veikas, jų padarimo vietą. Pasak pareigūnų, tai efektyvi prevencinė priemonė naudojama daugelyje pasaulio šalių. Paprastai gyventojai ir šalies svečiai analizuoja tokius duomenys prieš vykdami į vieną ar kitą rajoną, planuodami keliones. Šiandieną mes jau galim jums pristatyti, kaip tai veikia ir kiekvienas iš jūsų taip pat galit pamatyti žemėlapio mastelėje apie įvairių rūšių vykdomas nusikalstamas dėja veiklas Lietuvoje. Departamentas, baigdamas šitą projektą, suteikia galimybę iki teisminio tyrimo institucijoms ir piliečiams atitinkamai pagal jų reiškia interesus, matyti vizualiai nusikalstamas veikas tiek geografiškai, kaip paminėjo, panaudotos geriausios geoinformacinių sistemų technologijos, dirbant su vienu iš geriausių partnerių Lietuvoje, ir tiek gilin geografinėse sistemose pamatyti, einant gilin, pamatyti įvykių, su įvykiai susijusių duomenų apimtį. Kultūra. Arkos galerijoje eksponuojama knygos meno paroda. Joje 36 autorių kūriniai, o projekte visų kartų dailininkai. Nuo žymių vyresnės kartos iki jaunų besimokančių ar vos tik baigusių dailės akademijos studentų. Parodoje daugiausiai vaikų knygų iliustracijų. Nuo susidomėjimą vaikų knyga lėmė aktualus jos kontekstas. Paskutiniais metais vaikų knygų leidyba įsibėgėja ir šioje srityje dirba visos trys vaikų knygų iliustruotojų kartos. Taigi paroda lankytojų laukia iki gruodžio 11 dienos. Sportas. Geriausias Lietuvos kartingo lenktynininkas Simas Juodviršis toliau stebina savo varžovus. Prieš kelis mėnesius tapęs pirmuoju lietuviu nugalėjusiu KZ2 klasės Europos čempionate, praėjusį savaitgalį jis buvo pirmas S1 klasėje ir varžybose Las Vegase. Čempiono titulą šioje klasėje gynęs australas Danielis Brajus galutinėje įskaitoje liko tik 23. Vakar vakare po įspūdingos pergalės Simas grįžo į Lietuvą. Nuo pirmų treniruočių gerai sekėsi, tai ir negalėjo kitaip būti, kaip, kad gerėtų rezultatas ir, aišku, tikėjomės laimėti, aišku, laimėjau. Ir taipogi išbandžiau naują klasę, tai S1. Tai su Honda variklis 6 bėgių, kažkas panašaus į KZ2, truputį silpnesnė, bet pakankamai greiti kartingai. Iki Eurolygos turnyro pirmojo etapo pabaigos liko 4 turai, o šiame turnyre kovojančiam Lietuvos rytui kiekvienos rungtynės įgavo milžinišką kainą. Šiandien vakare vilniečiai Barcelonoje susitiks su Barcelonos krepšinio ekipa. D grupėje vilniečiai yra lentelės pabaigoje, o ispanai su 6 pergalėmis iš 6 rungtynių yra šios grupės lyderiai. Pirmosiose D grupės varžybose Vilniuje tarp Lietuvos ryto ir Barcelonos pergalę iškovojo Barcelona 67-40. 9.
ir orai, kurie žymesnių pokyčių nežada. Naktį ir rytą daugelyje šalies rajonų gaubs rūkas, kur nekur gali šiek tiek palinoti, o pietinių krypčių vėjas pamažu rims. Temperatūra naktį išliks silpnai teigiama, o diena kils iki 3-6 laipsnių šilumos, bus debesuota su pragiedruliais. Na, šiandien sakome sudiev ir lauksime jūsų dėmesio ryt tuo pačiu metu. Smagios popietės!